Užsukus į viešbučio Romantik restoraną papietauti, klientams laukiant patiekalų nuobodžiauti neteks. Čia juos pasitinka tikras pavasaris. Restorane žydi medeliai, ant kurių netradiciniai velykų margučiai. Juos dekoravo ir puošė ne kas kitas, o patys darbuotojai, kuriems vadovai surengė konkursą ir taip siekė įnešti žaismingumo į jų darbą. Tai kiekvienas padarinys gavo po 50 kiaušinių įvairių dydžių ir turėjo išsirinkti temą, pavadinimą, spalvų kokią palėtę, tematiką ir tiesiog ruošia 7 padaliniai ir iš tikrųjų išrinkti temą nebuvo taip lengva kaip atrodė. Mano asmeniškai padalinys tai buvo susitikęs net 3 kartus vakarais, netrumpam, o po valandą laiką aptarinėjom. Temų buvo daug įvairių, nuo kosmoso iki žemės, bet kai supranti, kiek tai pastangų reikia dėti, kad tai atkurti ir padaryti, šiek tiek buvo sudėtingiau. Remiantis psichologų pastebėjimais, nuoseklus darbuotojų kūrybinis lavinimas yra būtinas ir neša ilgalaikę naudą net ir veikloje, kurioje būdų saviraiškai iš pirmo žvilgsnio nėra daug. Kūrybiškas darbuotojas, net dirbdamas griežtai reglamentuotą darbą, ras būdų, kaip patobulinti jo procesus arba priims teisingą sprendimą susiklošius netikėtai situacijai. Būtent tokiu tikslu viešbučio Romantik vadovybė surengė darbuotojams tokį konkursą. Kaip sako viena iš darbuotojų, šis konkursas leido iš arčiau pažinti kolegas, ne tik darbo aplinkoje, suprasti kiekvieno charakterį, o svarbiausia pažiūrėti, kaip sekasi kartu dirbti komandoje. Pats tas procesas buvo labai kūrybingas ir jisai apvienijo, daug ką parodė, atsivėrė įvairiausi talentai to vat, būtent visų tų kolektyvų ir parodė, kaip mes mokam dirbti kartu, kaip mes tą suprantam, kaip mes žiūrim, ar bendrai, ar visi skirtingai. Tai vėlgi buvo labai smagu. Gražiausiai išpuoštus darbuotojų medelius rinks viešbučio klientai, nuo kurių balso priklausys, kuriai komandai atiteks pagrindinis prizas. Taip pat balsavimas vyks ir socialinėme tinkle Facebook. Gali žmogus ateiti ir balsuoti. Prizas yra arba pramoga, arba mokymai. Vėlgi žiūrint, koks padalinys laimės ir kas jam bus aktualu. O pati esmė viso šito konkurso, tai mūsų vadovai stengiasi tiesiog kažkaip tai vėlgi sakau ištraukti mūsų iš tos rutinos, nes mūsų viešbutis yra 4,5 žvaigždučių ir reikalavimai yra labai aukšti, taip pat kaip ir mūsų klientai mums jos kelia. Pastebima, kad pastaruoju metu šeimininkės vis dažniau ieško netradicinių būdų ne tik kaip puošti namus, bet ir kaip marginti kiaušinius. Viešbučio Romantik darbuotojai juokauja, kad jų sukurti velykų simboliai jau puikuosis ne ant vieno šventinio stalo. Mat klientai ne tik fotografuoja šiuos kūrinius, bet ir prašo patarimų, kaip tokius pasigaminti patiems namuose.